Labas rytas, šiandien lapkričio 22 diena, 638 diena. Rytoj sveikinu visus kolegas, kaip sakoma, nebūsiu, nebūna karininkų, karių. Tai yra su Lietuvos kariuomenės diena, aišku, pirmiausiai noriu pasveikinti. Hebrytė, aš Ispanijoje keletą dienų ištrukau iš Lietuvos, kaip tik prasidėjo pas jūs sniegas. Čia mato toras geras, toks plus 15, dabar gal plus 10 koksai. Tai visai super oras, sorry, 16. Tai visai superinis laikas, oras tiksliau. Tai va, porą dienų pabūsiu čionai prieš išvažiuodamas į Ukrainą, kai kurius klausimus įspręsiu dar ir viskas. O dabar pakalbėsim apie frontą, kas įvyko. Aišku, fronto linijoje, sakyčiau, prasidėjo rimti reikalai iš Rusijos pusės. Ukrainiečiai kai kuriuose vietose atsitraukinė, kai kuriuose dar šiek tiek turi iniciatyvos. Rusai metė tikrai didelės pajėgas gyvos jėgos, kad išstumti ukrainiečius. Aišku, vienas žioplys gubernatoriaus padėjęs pats save apšvietė, tai jo atvežtas konvojus buvo apšaudytas šitais haimersais. Taip pat atsakė į koncertą, pasiuntė haimersus. Apie tai biškį aptarsim apžvalgoj. Tai pirmiausiai norėčiau vėlgi pradėti nuo to, kad padėkoti žiūrovams, kurie stebit kanalą, kurie esat prenumeravę kanalą, kurie remiat per Contribee platformą kaip prenumeratoriai, be abejo, kurie prisidedat prie projekto pagelbėt ukrainiečiams, ten yra du projektai, už gautus pinigus mes suteiksim jums paslaugą, tai va šį sekmadienį kviečiu, oras nekoks, galbūt kai grįšiu pakviesiu pašaudyti, bet būsiu sekmadienį šaudykloje, tai jeigu nuspręsite, tai irgi galite pasiskambinti, numeris nurodytas bus aprašyme po video. Pasiskambinti, atvažiuosit, pašaudysim. Tai yra viena programa supažinimas su ginklais ir pabandymas, o kita programa pramoginis šaudymas. Aišku, supažinimas ir pramoginis šaudymas. Toks pramoginis treniruotės principas, sakėjim, su pajudėjimu, su viskuo. Tai va, tokia situacija. O pradėti nuo fronto reiktų vėlgi, pradėčiau nuo Kupiansko, reiktų atsidaryti Kupianską. O gal sakyčiau taip, vienas dalykas, kai ir sakiau, yra geras, tai kad ukrainiečiai apšaudė haimersais atvežtą paramą rašistams, o ten gudras, labai gudras gubernatoriaus padėjėjas online režime įrašinėjo laidą. Aišku, ukrainiečiai pastebėjo tą įrašą ir puikiai atsakė ugnimi. Tai ir buvo prie Kereminos. O ta situacija tokia, kad kelias ir miškas ir už jos degalinė. Tai hebra greit identifikavo ugnis. Tai prie viso to jis dar online režime sugebėjo padaryti reportažą, kaip jos apšaudo, kaip jie išės lydės tepa. Nu, herojas tiesiog, rusiškas mąstymas. Tave šaudo, tu transliuoji, išduodi savo lokaciją. Visai gerai, man patinka. Antras įvykis, tai yra koncertas įvyko, čia prieš porą dienų, visi girdėjom, kad ten irgi Haimers atėjo, patys susifilmavo, kaip Haimers atėjo, žuvo, aišku, aktorė dainininkė, kuri koncertavo palaikyti savo kariams, tai galės dabar prie Kobzono prisijungti ir ten palaikyti koncertę. Tai va, iš fronto tokios linijos, kaip sako, 128 brigada atkeršijo už apšaudymą. Nu, čia yra karas, nieko nepadarysi. Patys susirinko į tą koncertą, patys reklamą davė informaciją, kur susirinks, laikas, viskas buvo paduotas. Tai reikėjo tik tai suvesti koordinates ir ukrainiečiai atidirbo. Ten buvo susirinkę karininkai, kariai, nu, šiek tiek papramogauti, sakim, atsipalaiduoti. Tai atsipalaidavo, ten apie 65 km nuo fronto linijos buvo. Tai vat, atpalaidavo į koncertą pas Kobzoną. Taip, dabar mes kalbam apie Kreminos, šitą, ne Kreminos, o apie Kupiansko kryptis. Kaip tik, vat, atsidariau Kupianską, matom šiai dienai aktualiausią liniją Liman Peršai,
niekas nepasikeitė, Sinkyvka ir galima sakyti iki Orlenko krypties. Čia rašistai bando atakuotis didelėmis pajėgomis, meta tikrai didelius pajėgumus, aktyvumas labai stipriai padidėjo, bet situacijos kol kas fronto linijoje jie nesugeba perlenkti, perlaužti. Tai yra labai gerai. Kislyvka ir Novoselivska šiek tiek ramiau. Gera naujiena yra tai, kad ukrainiečiai Kreminos kryptyje, wow, kaip tik jau ir Deep Steep Mapas rodo, atkovojo šiek tiek pozicijų, labai nedidelių pozicijų, čia yra Serebrianska ir Lisničistva, nežinau, kuris padalinys, bet įtariu, kad labai panašu čia Azovo kryptis, nes čia buvo atkovotos kai kurios anksčiau pozicijos, o dabar vėl atkovota. Šiaip nedidelė teritorija, va ta milina atkovota, bet vis tiek yra malonu matyti, sakykime, 500 metrų ant 500, 2,5 kvadratinio kilometro, galima sakyti, atkovojo teritorijos, parodė iniciatyvą ir visai neblogai. Aišku, neblogai tai, kad čia rašistai neturėjo iniciatyvos. Visur kitur, galima sakyti, iki Bachmuto šiek tiek ramiau. Ir jeigu mes ateinam Bachmutas, tai turime į šiaurę, Chromovas, Grigorivka kryptis, sakyčiau, toliau Berchivka, tai čia rašistai turi iniciatyvą, per šias dienas galim pažiūrėti pagal laikroduką, didelio pakitimo kol kas nėra. Jeigu kalbant apie šitą fronto liniją, bet jų tikslas yra išeiti, išstumti į va šitą liniją. Čia yra rašistų tikslas. Bet čia ukrainiečiai yra aukštumuose ir tas aukštumas laiko. Tai įdomu, kaip jiems seksis, galima sakyti, nėra idealios sąlygos pulti, ypač kai dabar orai pasikeitė. Orai tragedija, realiai tragedija iš fronto linijos, ką matau, ką girdžiu, sniegas, lietus padarė savo, klampinė, žiauri klampinė, technika praktiškai tik tai, kad juda, o nieko daryti negali, pagrindas gyvos jėgos naudojimas, ta prasme, aišku, tai pagelbė labai gerai ukrainiečiams, kadangi technika negali palaikyti pėsninkų, tenka pėšiomis judėti, o čia jau daug nepajudės ir to labiau greičio nėra. Kai kojas molėtas po 5 kg molio ant batų, patikėkit manim, žinau, ką tai reiškia. Greičio tikrai nėra. Tai čia, sakyčiau, šitoj vietoj yra geras dalykas ukrainiečiams. Aišku, tai yra laiko klausimas, kada bus pereita prie pozicinių mūšių, tai yra apkasinių artilerijos karų, nes pėsininkais aš neįsivaizduoju, kiek ilgai taip galima bus patiems. Tai aišku, šiai dienai rašistai randa rezervus, juos stumia į priekį ir jie daro savo juodą darbą, stumiasi. Aišku, atakuoja mūsų poziciją, sakykime, ukrainiečių draugų, bet situacija, galiu pasakyti, stipriai nesikeičia. Tai vat, šitoj vietoj ukrainiečiai laikosi, rašistai stipriai pajudėjo į priekį, kaip matot, nes mes turėjom teritoriją, jeigu aš neklystu, kažkas tai panašiai, vat, va tai va, buvo mūsų teritorija, dabar jau yra rašistų. Toliau yra šioks toks praradimas Bachmuto pietuose, tai rusai stipriai pajudėjo rašistai, galima sakyti, Klišievkos kryptyje, tai šiauriau Klišievkos, mes kalbam apie šitą vietą. Jie bando išeiti ant va šitos aukštumos, į šitą vietą, čia turėtų būti aukštuma, jeigu aš neklystu kažkurioje vietoje, ir taip pabandyti atkovoti šitą teritoriją, tai yra Klišievka, priversdami ukrainiečius atsitraukti. Čia tikrai turi dabar rašistai persvarą, kaip nekeista, ir jie galiu parodyti, kurioje vietoje kiek yra atkovoja. Jeigu kalbant, uždėsim laikroduką, tai vat galit pažiūrėti, kokie pakeitimai.
O tai va. Matot? Opa. Čia mes turime šiokius tokius pakeitimus. Taip pat turim pakeitimus ties Andryjivka, jeigu matot. Čianai rašistai pasistumėjo link geležinkelio ir praktiškai atsimušė į geležinkelį. Tai jų tikslas ir yra, kad ukrainiečius išstumti iš šitos vietos. Aišku, čia aktyvi kova vyksta būtent ties va šito ežero, šitoj vietoj. Iš čia netgi yra ukrainiečių pranešimas, tai parodo, kad ukrainiečių pajėgo šiai dienai yra išsekintos ir tai yra per oficialią žiniasklaidos priemonės praėję, tai yra karys, kaip prašo, iš fronto. Ukrainiečiai neturi gerai parengtų šitam rajone savo karių, meta naujai paimtus karius, nežinau, kiek tai yra propagandinis reikalas, kiek yra tiksliai. Aš ant šito nepasirašau, nes tikrai nesutikau, kad būtų neparuošti kariai įmesti į fronto liniją. Tai yra be taktinės medicinos pagrindų, kad nemokėtų krapyvą naudotis ir taip toliau ir toliau. Skamba neįtikėtinai, bet jeigu žiūrint 24 atrodo kanalas ištransliavo šitą informaciją, tai metami be pasiruošimo kaip mėsa. Negaliu atsakyti, man kažkaip labai keistai, ypač žiūrint į šias dienas, kai vyksta kova tarp kariuomenės ir politikų, sakykime. Politikai bando vadovauti operacijoms, jau kai matom, nuimti vienas vadas, kitas vadas. Ta prasme, kad situacija būdinga ukrainiečiams susivienė ir paskui pradeda skaldytis. Tai labai panašu į tai ir tie, kad ukrainiečių vieningumas politinis dingsta ir nori visi būti generolais, turėti savo autoritetą, pagarbą ir bando vadovauti kariuomenėje. Tai va, šitoje vietoje įtariu, kad gali būti toks biški propagandinis dalykas. Aišku, nesakau, kad ten viskas idealu, bet kad mestų visiškai neparuoštus, čia kaip buvo ištransliuota, čia ne kaip rašistiniam lygmenyje, manęs neįtikins. Tikrai pats fronto linijoje buvęs, pats matęs ir čia tikrai su tuo nesutiksiu. Bet tiek to, paliekam šitą situaciją klaustukinę ir pasižiūrėsim. Aišku, situacija čia yra tikrai nedėkinga, vėl matot, rašistai turi savo didelius pajėgumus metai, iš kur jie tikrai dar kartosios traukia, net neįsivaizduoja. Šiai dienai pirmas dalykas tai, kad pritrauktiem pajėgumus yra sudėtinga, bet vis tiek jos atrado. Tai čia, aišku, informacijos yra, kad jie įvykdė savo dalinių pergrupimus ir taip toliau, gal tuo ir pasinaudojo. Tai kol kas situacija tokia, jeigu mes toliau judam ties link Avdijivkos, tai čia šiek tiek yra ramiau. Sakau ramiau, tai čia nereiškia, kad ramu, yra šiek tiek ramiau. Nėra tokio intensyvumo, aišku, pasirodė informacija, kad ukrainiečiai iš rašistinių kanalų, kad rašistai jau įėjo į stepavoje, bet Deep State Map'as matom nerodo, bet pilkoji zona prasitėse išdidėjus yra. Ir tipo ukrainiečiai jau palikė yra stepavoje. Negaliu patvirtinti, čia ne mano, šitoje vietoje neturiu dalinių savų, daugiau mažiau žinau, kas čia vyksta. Tai vyksta artileriniai karai ir puikiai ukrainiečių artilerija susitvarko su situacija. Aišku, sunku, nieks neneigia, kad tai yra lengva, bet situacija tokia. Tai va, čia vėl rašistai turi savo iniciatyvą, kai matot, šiek tiek padidėjo pilkoja zona. Aišku, jų tikslas yra judėti, išeiti į stepavoje, bet jiems labiau geriau sekasi judėti iš ilgai geležinkelio. Jeigu taip kalbant. Ir bando jie išeiti į jo čia retinį, bet kol kas tokia va, situacija taip atrodo. Toliau yra pirmi informacijos, jau šaltiniai parodo, kad rašistai pradėjo kovas kokso chemijos gamykloje, tai yra prieigose kokso chemijos gamyklos, tai normalu ir jie čia turi iniciatyvą. Toliau šiek tiek rašistai turi iniciatyvą, jeigu aš neklystu šitoj vietoj, nuo Spartako, sakykime, nuo ne Spartako, o mineralinoje atėjimas.
ir labai stipriai apšaudė šitą vietą būtent viskuom, kuom netingėjo. Čia yra Chimki kvartalas, arba sodai galbūt sakyčiau. Tai va čia buvo apšaudyta visko, ko netingėjo. Nuo artilerijos, kasetinių iki aviacijos bombų. Tai tikrai vyksta stiprus, stiprus spaudimas ukrainiečiams, kad juos atitraukt link Avdijivkos ir išeiti su didesniu plasdarmu link Kokso chemijos gamyklos. Toliau mes turime būtent šitoje vietoje rašistų prasistumimą. Jeigu kalbant apie šitą vietą, čia jie pasistumėjo, niekas neneigė, labai nedaug, bet pajudėjo. Aišku, čia jiems yra patogu judėti, daug kelių, gerų kelių, bet judėti laukais praktiškai neįmanoma. Marinkoje situacija, galima sakyti, stabili, be pakitimų, rašistai atakuoja kiek gali, bet didelių pakitimų toj vietoj tikrai nėra. Galim pasižiūrėti, kur mūsų Marinka. Pobėda, vat Marinka, kai matot. Galim taip. Šiek tiek yra pasistumėjimo. Va šitoj vietoj, šitam kamputė. Kai sakau, tikrai šiam momentui rašistai turi didelius pajėgumus metę ir bando atstumti ukrainiečius. Aišku, Slavnė kryptyje arba Stepnė, čia yra aktuali kryptis, Solotkė galbūt, nes čia ukrainiečiai buvo išsidėsti ir jie yra netoli geležinkelio, nuo geležinkelio ir kelio, galima sakyti taip, jeigu čia ukrainiečiai, čia geležinkelis, grubiai 5,8 km, o iki kelio yra beveik 9 km, bando atstumti ukrainiečius nuo šitos vietos ir aišku, jie turėjo iniciatyvą. Matot, kiek atkovota teritorijos, šiek tiek atstumė, kiek toli toj pasižiūrėsim, preliminariai. Nei daug, nei mažai, beveik per 1,5 km atstumė. Tai čia rašistai vėlgi turi savo iniciatyvą. Čia galima sakyti Marinkos arba Volnovachos kryptis. Vugledarė situacija yra išaldyta, čia be pakitimų. Jeigu toliau mes judam Staro Majorsko kryptis, čia rašistai bando vis dėlto kontroliuoti šitą teritoriją, turėti iniciatyvą. Bet kol kas pasakyti, kad situacija iniciatyva turi viena ar kita pusė, negalima. Kol kas situacija yra įsišaldžiusi ir jinai yra tokia stabili. Jeigu mes judam link Rabotinės, čia galim pasižiūrėti, ką laiko šis parodys, nieko nepakeičia, realiai mes šitos pakeitimus žinom. Kas buvo, tas buvo atkovota. Čia nai buvo prieš paskutinę apžvalgą, kada buvo daryta atkovota teritorija. Aišku, ukrainiečiai čia bando rodyti savo iniciatyvą, bet oro sąlygos tikrai yra nedėkingos. Jeigu galėčiau sakyti rudenį, dabar ruduo yra, tai pirmas dalykas fronte pasidarė tai, kad prisnygo. Čia yra žiauriausia, o sniegas yra šlapias, tirpsta, viskas virsta vandeniu, žemė, gruntas tampa minkštas, judėti praktiškai niekur neįmanoma. Tai dėl šitos dalyko tikrai ukrainiečiams yra sudėtinga kažką parodyti, kažkokią iniciatyvą. Kitas dalykas toliau užpuolė trečias frontas, tai yra pelės. Pelės yra žiauru, aišku, dabar galbūt oras šiek tiek įtako šitą dalyką, bet pelių yra ten žiauriai daug. Video gali atrasti ne vieną, kaip prisijaukina peliukus, tada pjausto duoną, duonoje gyvena peliukas, niekur neišėdamas, vidury duonos. Tai dėžės visos pragraužiamos, kurios yra pragraužiamos, palikai sako tarpą, peliukas atsirado, gyvena maiste. Tas net ten tragedija, vyksta karas ne tik su rašistu, bet ir su peliukais, su gamta. Nieko nepadarysi. Laukai, gyvūnai eina ten, kur yra maisto ir jie atsidūrė apkasuose.
Tai šitoj vietoj ukrainiečiai, sakykime, Rabotino kryptyje bando tą pačią išlaikyti iniciatyvą Verbavojas kryptim. Nieko čia daug nepadaro kol kas, be pakeitimų situacija, daugiau naudojama šioje, sakykime, šitoje atkarpoje arba šitoje kryptyje artilerija, tai vyksta artileriniai mūšiai, žiaurus artileriniai mūšiai, čia rašysti metai ir aviacija liktai, jeigu neklystų, pasirodė, kad buvo įmesta ar su Avdivka maišau, su 25 liktai buvo pasirodęs, bet didelio privalumo jie neturi ore, pranašumo, kitaip sakant, tai dėl to situacija kol kas yra nepakytus. Aišku, tas nepakytęs yra šiai dienai ukrainiečiai lygiai taip pat perdinė greičiausiai jau į gynybą, puolamųjų veiksmų vykdyti nesugebės, nu, mano vertimu bus labai sudėtinga ukrainiečiams vykdyti puolamuosius veiksmus, ypač artimiausių laikotarpių, trumpuoju periodu, nes gamtinės sąlygos tikrai neleis judėti, nebent ten vieną kitą poziciją pasikeis į vieną pusę geresnę arba į blogesnę, tai yra labiau taktinis pozicijų apsikeitimas ir visa tai tuo ir baigsis. Jeigu toliau, mes turime pietus, Chersonas. Čia plasdarmas juda, aišku, labai daug skirtingos informacijos. Jeigu rašystais tikėti, tai čia, tiksliau ne rašystais, mūsų penktos kolonos propaganda, kad čia rašystai turi iniciatyvą, ukrainiečiai yra apsupti, praktiškai traiškomi, su tuo tikrai nesutiksiu, nes jeigu būtų traiškomi, čia kalbama apie Krynki, patys rašystiniai kanalai rašo, kad čia jie turi didelių bėdų, būtent Krynki pusėje, salose, čia ukrainiečiai puikiai laikosi, turi iniciatyvą ir tai parodo naudojama, sakyčiau, naudojamos priemonės, jiems atstumti aviacinės bombos, kabai, fabai, tą, ką turi, tą naudoja, bet kol kas, kai matau, netgi dipsi mepas, nieko nepakeitęs yra, Krynki panašiai atkovota teritorija, čia pilkoja zona. Aišku, čia ukrainiečiams yra patogu laikytis, kadangi salos yra žemumoje, o visa technika yra ant kranto, tai yra kitam Dniepro krante. Čia, kur žalioja zona, išdėstyti tankai, tankai palaiko ugnimino to kranto ukrainiečius. Čia sprendinys, sakyčiau, labai įdomus ir geras. Aišku, daryti forsavimo operaciją, tai bus turbūt viena iš sunkiausių. Ir nežinau, ar ryšys, sakau, kol kas šito paveikslo negaliu komentuoti stipriai, ką jie planuoja daryti, nes jeigu būtų daromas greitas prasilaužimas į priekį, tai jis turėjo būti jau daromas. Bet čia momentu, kai matom, čia yra tik tai metami rašytiniai pajėgumai pastiprinti. Tai reiškia, kuo daugiau bus įmesta pajėgumų, tuo bus sunkiau judėti. Kaip ir sakau, kai manęs kažkas paklausė, iš kur pasrašysus rezervai, nieks nežino, iš kur jie. Aišku, greičiausiai rezervai metami iš vienos pusės, iš vieno flango į kitą permesdami, tokiu būdu ir atsiranda. Desantiniai daliniai ir buvo atitraukti nuo Avdyvkos greičiausiai ir Bachmuto, tai už tai dėl to čia ir atsirado dvi divizijos, kažkur tai ties Veliki Kopany. Net ne, ties Rydnė, vat šitoj vietoj, kažkur čia išsidėstė. Tai manau, kad iš ten, bet kiek tai ilgai ir stipriai viskas laikysis, nu, sunku pasakyti. Aišku, dabar, ką daro ukrainiečiai, tai yra pirmas tikslas, kuo daugiau padaryti žalos. Bet, kai matom, rašistai gali pakęsti labai didelius nuostolius, tiek technikos, tiek gyvosios jėgos, ir šita taktika nėra labai veiksminga. Todėl, kai nori, nenori, ukrainiečiai turės galvoti apie manevrą. Manevro, ko bijo rusai, manevro ir greičio. Jeigu bus greitis ir manevras, manau, kad čia ukrainiečiai turės tikrai didelį privalumą. Tai tiek iš fronto linijos, kai matot. Situacija nėra labai gera, jinai yra tokia sąlyginai pusiau gera. Tai, kad rašistai turi šiai dieną iniciatyvą, bet kad kažkur stipriai prasistumtų, prasilauštų, pajudėtų, tikrai to nėra. Ir negalima pasakyti, kad jie ten labai stipriai pajudėjo į priekį. Tai aš dėl to vertinu labai gerai, teigiamai šitos dalykus. O artimiausiam periode turėtų ir viena ir kita pusė pereiti realiai į gynybinės
pozicijas, tai prasidės artilerinis karas. Tai va, tokia vizija nusimato artimiausiam, sakyčiau, mėnesiui, tol kol žemė bus neužšalusi, nesukaustyta. Iki to momento be technikos palaikymo tikrai nei viena, nei kita pusė stiprių rezultatų neparodės. O rašistai taip, šiai dienai turi didelius privalumus, jie šitą dalyką išnaudoja, tai yra tempia gumą, kai matot, vėlgi ta iniciatyva atsiranda iš to, kad greičiausiai ukrainiečiams trūksta kažkokių pajėgumų, apie kuriuos jie stipriai nekalba. Aišku, šiai dienai šiandien vyksta Ramšteinas, pažiūrėsim, ką gaus per Ramšteiną, bet didelio kažkokio pastiprimo nebus. Pasirodė kalbos, kad papildomai duos oro gynybos priemonių, kažkas davė apie 20 tūkstančių artilerijos šaudmenų, tai irgi gerai, bet kas tas 20 tūkstančių yra trim dienom realiai artilerijos šaudmenų, viskas. Tai žiūrėsim. Aišku, dabar aš suprantu, kad ukrainiečiai stengiasi taupyti savo pajėgumus, tai yra resursus, gyvosios jėgos pajėgumus, technikos, nes neaišku, kiek reikės atlaikyti šitą nestabilumą su rėmimu. Kaip suprantam, amerikiečiai yra patys pagrindiniai rėmėjai šio karo, nieko nepadarysi, be jų bus labai sunku ukrainiečiams kažką tai parodyti ir laimėti. Tai va, šiandien tiek iš fronto. Dėkui visiems, kas dar kartą stebit kanalą, kas prenumeruojat, nepamirškit prenumeruot. Yra klausimų, užduokit, jeigu matau, kad galiu atsakyti, atsakysiu. Remkit per Contribee, ten trys variantai primenu, labai dėkingas, kuo remiat. Toliau vienas automobiliukas jau nuvažiavo avansu, įdėtas į Telegram kanalą, padėkoja dar Hebra. Čia praeitą savaitę, jeigu neklystu, pasiaip, jo, biškiai anksčiau iš tikrųjų, aš pats jį perdaviau praeitoj savaitį, jau savaitės dienos susimaišęs, kada kas, ten labai greitai nuvažiuota iki Lvovo ir grįžta buvo. Tai va tokia situacija. Toliau remiam, judam ir žiūrėsim, o pats išvažiuosiu gruodžio 1, kitą savaitę.